Labas, Kestas čia. Jeigu žiūrėjai, kaip padariau savo darbo stalą, tai turėjai matyti, koks jisai lygus ir gražus gavus. Gražus. Tai šiandien padarysiu jį labai skylėtą. Pasidariau, na, maždaug 10 cm žymes. Palieku, kad laikiklis išlystų pro apatinę dalį, spaustų na, maždaug pusę centimetro. Ir dabar padarau pjūvį, įpjausiu horizontaliai, šiek tiek žemiau, maždaug pusantro centimetro žemiau. Ir kitas pjūvis yra bandant sujungti šitą tašką su apatinio įpjovimo dalimi. Reikėtų nepamiršti, kad kuo mes daugiau atpjauname, tuo silpnesnis jis pasidaro. Štai gaunu tokį laikiklį su šiokiu tokiu kampu. Tai jeigu vyksta spaudimas iš šitos pusės, pats medis šiek tiek išsilenkia ir gauname, kad daugiau medžio tiesiai prisispaudžia prie lentos. Jeigu turite labai standų kontaktą tarp skylės ir įtvirtinimo, tai gal šitos dalies ir nereikia, bet tiesiog paimu, padarau įpjovimą. Nebūtinai per visą ilgį jo. Ir dėsiu turimą vielą iš tai šį įtvirtinimą. Pasirinkite, jeigu jūsų viela yra storesnė negu vienas pjūvis pjūklo, tada darykite du pjūvis pjūklo. Pažiūrėkite pagal savo situaciją. Ganėtinai plonas grąžtas, tokios turbūt kaip ir vėlą turiu. Dabar pasiemu atsikerpu vėlos, šiek tiek daugiau negu reikės. Iš pradžių vieną galą vėlos į apatinę dalį užlenkiam, įstatinėjau į tarpelį gautą. Vėlos darbas yra nesulysti į tarpelį, kurį mes išpjovėme su pjūklu, bet tam, kad sukelti didesnį trintį per visą skylę stale, kur laikiklis laikysis ir jeigu yra kažkokių tai praplatėjimų skylės ar ištrupėjimas ar kažkas tokio, sudaryti didesnį trintį, kad pats laikiklis nekristų kiaurai. Kaip laikyti reikės darbo lentą, jeigu turiu ilgesnį? Šitaip susispausti viskas gerai, jeigu aš dirbtų taip šuoblioju. Bet jeigu taip obliuosiu, jį gali man vis dėlto išslysti, tai vienas būdas yra pasidaryti, įsidėti čia kelias atramas ir obliuoti link tos pusės, bet vis tiek darbas nebus tvirtas, dėl to tvirtinimą reikės dabar susikurti. 8 cm ilgio, 4 cm pločio kvadratas, 2 cm nuo vieno krašto, 6 cm nuo kito ir šita dalimi per vidurį. Pasidarau skylę tokio pačio didumo kaip ir dohols, kur stole prisigražiau. Na ir kadangi šitas visą laiką bus įtvirtintas, tiesiog paimsiu ir priklyvosiu. Taigi viena dalis laikiklio yra, dabar reikia kitos dalies. Kita dalis yra, na, nemažo dydžio trikampis. Sudėjau 15 laipsnių kampą. Dabar jį reikės išsipjauti. Gerai, taip pat tas trikampis nelabai pavyko, jis
nieko nelaikė, iš esmės per mažą padariau, dabar išpaudinėsiu didesnį. Taigi, jeigu man reikia dabar dirbti su šita lenta, neturiu jos kaip kitaip įsitvirtinti, pasidedu šitą dalį. Jeigu jums patinka tai, ką aš kuriu kokius vaizdo įrašus darau, paspausite like mygtuką, paspausite prenumeruoti ir ačiū labai, kad žiūrėjote. Esu visiems labai dėkingas, kad turiu šiek tiek daug jau subscriberių. Dėkui visiems tikrai, ačiū, kad žiūrėjote.